mano Indija, aš būsiu jo Afrika. Ir mes vien, pulk į mane. Ir mes vien tik kitą stumėmės, ar ne? Stumėmės. Man jau šičia raukšlėjasi nugarą. Ką reiškia raukšlėjasi nugarą? Kai raukšlėjasi, kyla kalnai į viršų, taip? Visi supranta, kaip kyla kalnai. Uraganas, ar ne? Ir daug organikos pribarsti ant mūsų nuosėdų. Organikos sluoksniukai, jie suirę, virsta kažkokiais mineralais. Sluoksniukai mažėja ir kuo mažesni sluoksniukai, tuo visa šitas sluoksnis labiau susislėgia.